Labai visiems rubrikos pasikalbėkim žiūrovams. Su jumis kaip įprasta sveikinuose žurnalistė Renata Šakalytė. O šiandien noriu jums pristatyti savo pašnekovę. Turbūt nesuklysiu pasakydama, kad tai yra viena žymiausių šiuo metu stilisčių Lietuvoje. Tai Viktorija Šaulytė, dabar jau per brūkšnelį Mockė. Labas, Viktorija. Labas, Renata, kaip keista girdėti pirmą kartą garsiai įtariu. Bet vieną iš pirmųjų garsiai ištariant dvigubą pavardę. Dar nebuvai girdėjusi, kad tave kažkas pristatinėtų per brūkšnelį Mockį. Pristatinėti ne. Kreiptis jau buvo kreiptasi, bet toks pristatymas dar nebuvo. Tai truputėlį keista, bet ir smagu. Ai, bet smagu, ar ne? O koks šiaip tas jausmas, na dabar tu esi jau ištekėjusi moteris, šviežiai visai neseniai atšokat savo vestuves. Tai kokie tie įspūdžiai, ar jau susigyvenai su tą mintim, kad esi ištekėjusi moteris? Oi, dabar iš karto atėjo branda. Ne, jau, iš tikrųjų, tai aš dar kažkaip neišeinu galbūt iš tų vestuvių emocijos. Man dar viskas šviežia, viskas yra nauja, aš dar vis prisimenu. Ir tikriausiai tas liūdniausias jausmas, kad viskas taip greit praeina, bet prieš akį dar daug gražus laiko, aišku. Aha, tai kalbant apie tavo pačias vestuves, vestuvių šventė, jinai tikrai buvo kitokia, galbūt ne tokia tradicinė, ar ne, jūs visą ceremoniją surengėt pajūryje ir jai vadovavo Krivė, jeigu aš teisingai supratau, ar ne. Kaip, kodėl ji ir kuo ta ceremonija tada išsiskyrė vadovaujant Krivei ir kodėl jūs būtent taip norėjot? Tai aš kai anksčiau dariau laidą Nuotakos žurnalai, viena iš pašnekovių buvo Krivenija ir jie man labai paliko didelį įspūdį ir pati prodiuserė jau mane stabdė, kad aš jau nebeužduočiau tų klausimų, nes jau buvo per daug tas medžiagos, aš matyt savo smalsumo vedama, tiesiog norėjau užkamantinėti ją, nes man labai patiko, kaip jį pasako, kaip veda tas vestuves, kokias apygas atlieka ir taip toliau. Ir jau kai išėjo laida, aš parodžiau laidą ir sakom, jeigu darysim vestuves, tai tik tais ceremonija veskrivė. Nežinau, čia kažkokie buvo tikriausiai vidinio jausmo vedami, supratom, kad būtent šitas žmogus turi vesti mūsų ceremoniją. O ceremonija iš tiesų buvo labai jautri ir tokia tikra, kuri veda ją su tam tikromis apeigomis, dalyvauja jų bendruomenė ir atliekamos giesmės, kai tik ateini, jie laiko juostas, turi praeiti pro tas juostas, artimus žmonės visus, tada dega laužas, tai gabijos ugnis, palaimina visi dievai, perkūno dievas, laimos deivė ir jie tada duoda tokią laikyti akmenį. Aš pati, žinai, dabar bandau prisiminti, bet viskas taip buvo, atrodo, kosmose kažkokia laikai akmenį, mums suriša rankas, mes buvom jau apsikėtis. Ir laikom stiprybės akmenį laikėm ir jinai įstrigo jo žodžiai, kai jinai pasakė, kad ir kaip bus sunku, prisiminkite tą momentą, kad akmenį. Tokį kaip simbolizuoja, kad tokį sunku dalyką, kai laikėt kartu, sustoja ir prisiminkite tą momentą. Žodžiu, buvo tokių labai gražių ir jautrių ir tikrų momentų ir buvo įtraukti visi artimieji, visi šūkavo palinkėjimus į tą gabijos ugnį, metė dulkės gintaro, žodžiu, buvo giesmės ir visą kitą. Tai tokios šiek tiek baltiškos senovinės apeigos, ar ne? Tai iš principo jūsų santuoka yra tarsi civilinė, ar ne? Na, ne tarsi, iš tikrųjų, jinai yra civilinė santuoka, tiesiog palaiminta Krivės, bet ne bažnytinė santuoka, teisingai? Taip. Čia buvo, jūs taip samoningai apsisprendot ir bažnytinės santuokos jūs negalvojot apie ją, ar kada nors galbūt kažkas panašaus vyks ir bažnyčioj? Ne, kaip su Julium tikim Dievą, bet mes tikim, kad Dievas yra visur ir kad kur mes bebūtume ir kur mes nusprendę būtume. Šventais vis tiek būtų. O kad norėjom, kad žmogus, kuris jau vestų būtent tą ceremoniją, kurį norim, būtų tas, kurį, nežinau, mes vedami jausmą išsirinktume, o ne galbūt darytume taip, kaip yra įprasta ir gal tiesiog taip turi būti, bet mes norim kitaip tiesiog. Aha.
O kalbant apie tavo nuotakos suknelę, ji taip pat buvo išskirtinė ir tu galbūt ją pati kūrei. Kas yra suknelės autorė ar autorius? Aš pati su kolega Joringiu kažkaip net nebuvo abejonių, kaip, kas turi kurti tą nuotakos suknelę. Tik aišku, irgi tikiuosi, kad padariau taip, kaip noriu, kaip įsivaizdavau tą suknelę ir gavau šiek tiek gavau per galvą, nes Kodėl? Per gavau daug tokių atvira komentarų. buvo, per daug visko matėsi. Ne, tiesiog, kad buvo kažkaip kitaip ir sulaukiau tokių komentarų. Viena pusė buvo, kad labai gyrė už tai, kad padariau taip, kaip noriu ir kad atrodė gražiai, o kita pusė buvo ta, kaip čia, visai nevestuvinė, nėra to kažkokio vestuvinio standarto ir taip toliau. Bet Tai man buvo atrodo, visokių. Viktorija, kad tu esi tas žmogus, kuris labai mažai laikosi standartų, ypač kalbant apie drabužius, stilių, įvaizdį, ar ne? Tu visą laiką esi ta, kuri turbūt nebijo eiti priekyje ir netgi diktuoti tam tikrus dalykus, ar ne, o ne vytis paskui kažką. Ir kai aš pamačiau tavo vestuvinę suknelę ir tavo socialiniai paskyroje, ar ne, tai man pasirodė, kad wow, šita suknelė yra labai viktoriška. Jis tiesiog labai tave atspindi ir bent jau man ji buvo labai graži ir tas grožis turbūt labiausiai ir na, atsirado iš to kitoniškumo ir išskirtinumo. Tai turbūt aš esu jau toj pusėje, kuriems labai patiko tavo vestuvinė suknelė. Ačiū. Tai iš tikrųjų įrodė, man va tokie momentai, kai rodo, kad aš tikrai padarau taip, kaip noriu. Ne būtent taip, kaip galbūt reikia ir yra įprasta, bet taip, kaip noriu. O čia kartais tai padaryti yra labai sunku pasipriešinti. O Juliui patiko suknelė? Kokie buvo jo atsiliepimai? Aha, mes su Julium nusprendėm, kad vienas kito nematysim, nu, nematysime įvaizdžių iki pat šventės ir tas susitikimas bus būtent prie jūros, kada mes pamatysim. Tai buvo labai juokingų momentų, nes aš su Joringiu važiuodavau į savo suknelės primatavimus, o Joringiu su Julium važiuodavo į kostiumo primatavimus. Tai ta pirma reakcija šiaip buvo labai tokia, nežinau, tikra ir nebūna, manau, jeigu tu bent kažkiek tikėsi, kaip atrodys kitas žmogus, tu, nu, visai kitaip jau būtų ta reakcija. Bet čia mes nematėm ir tikrai nežinom, tai buvo, wow, pas Aha. abu ta reakcija. O geras, ir čia tas yra, ir čia tas yra, o ir tai padaryta, nu, tokia vertinimo, bet to gero vertinimo Tai žodžiu, reakcija. įspūdį jaunikiui tikrai padarei ir palikai, ar ne? Kad tikra jūros kauboja. Jūros kauboja, taip tave įvardijo. Jo, nes aš buvau su ilgais batais, kaubojų Aha. stiliaus. Tai kaip suprantu, Viktorija, šventė pavyko, esat pilni gerų įspūdžių. O kas po šventės? Jūs vykote kažkokią povestuvinę kelionę, medaus mėnesį, na aišku, dabar sąlygos tą daryti tikrai nėra palankios jaunavedžiam, ar ne? Kaip jūs išsprendėt šitą reikalą? Ar sprendėt? Jo, mes kažkaip labai kitos dalies, kadangi mes turėjom labai daug trikdžių su pačiu vestuvių planavimu. Mūsų vestuvės turėjo būti Latvijoje, staiga apsisuko viskas ir buvo Lietuvoje, nes čia kaip skelbė, kad gali būti saviizoliacija. Tai po to mes tą povestuvinę kelionę nedėjom tiek daug energijos, tai sakėm, tiesiog imam kemperį ir važiuojam ten, kur mato, kaip išeina, kaip gaunasi, tiesiog būnam šią dieną ir varom. O tai kur Ir iš... varėt? Ar dar varysit? Ne, jau buvom, mes iškart beveik iškeliavom ir sekmadienį grįžom. Važiavom aplink Tatros kalnus, žodžiu, į tas vietas, kur yra saviizoliacijos, kur galim laisvai pakeliauti. Ir šiaip mes buvom dviese, gyvenom kemperyje, lipom į kalnus, žodžiu, vaikščiojom, turistavom ir mėgavomės gamta. Aha, išties labai labai faina idėja ir apskritai keliavimas kemperiu, toksai savotiškas mini šeimyninio gyvenimo žaidimas, ar ne, tokia maža erdvė, buvimas kartu ir toliau galvojimas, kaip čia dėliotis tą gyvenimą, ar ne. Tai ar kažkas keičiasi kardinaliai, ar visgi kol kas dar tu pati tik tai mėgaujasi faktu, kad pailgėjo tavo pavardė, kad ant rankos atsirado žiedas, atsirado?
Taip. O, labai gerai, labai gražus žiedas. Tai kokios tavo, pavyzdžiui, vizijos? Kaip tu įsivaizduoji, na, toliau jūsų buvimą kartu? Ar turit kažkokių dar svajonių? Ar galvojat apie šeimos pagausėjimą? Iš tikrųjų, tai mes kažkaip su Juliumi esam tokie, kur vestuvės mums nebuvo kažkoks galutinis tikslas ar taškas, kada turi prasidėti šeimyninis gyvenimas, turi prasidėti kažkokia nauja santykių era. Mes visą laiką mėgavomės tuo buvimu kartu, tai tas apsisprendimas, kad jau norim tuos santykius, tai buvo tik tais kaip mes sakom, galbūt įrašas į istoriją, nes kitoje žiedo pusėje mes įsigraviravom žodį maktub, kuris reiškia įrašau į istoriją šią akimirką. Tai paženklinam tokį savo įvykį, santykių galbūt dalelytę istorijoje įdėjom ir tęsiam tą kelionę kartu toliau, nieko nesikeičiant, toliau mėgaujantis kiekviena diena ir tuo gyvenimu kartu. Tai kažkokio tokio pokyčio aš nematau, aišku, smagu, gražu ta pavardė, fainai tas žiedas, smagi šventė, bet gyvenimas, aš manau, kartu nuo to nesikeičia. O kalbant apie vaikus, ar jums tai yra svarbu, ar jūs apskritai apie juos galvojat, ar kalbėjot, ar diskutavot šituo klausimu? Be abejo, svarbu ir aišku, kad norim tų vaikų, galbūt nėra tos užsibrėžtinio tikslo, kad būtent dabar ir kad jau susituokėm, tai dabar sekantis žingsnis vaikai. Aš manau, kad viskas bus natūraliai ir galbūt, kada Dievas atsiųs tuos vaikus, tada juos ir priimsim, duok Dieve, kad atsiųstų. Kiek norėtum turėti vaikų? Ar turi tokią apskritai viziją? Žinok, kažkaip visą laiką sakydavau, kai paklausė, visą laiką sakydavau du ir visą laiką galvodavau apie dvynukus. O dabar visiškai neturiu atsakymą, aš manau, kad kaip jau bus suplanuota, tiek ir džiaugsiuosi. Aha. Jūs su Julium apskritai draugavot kiek laiko, primink? Mes draugavom 4 metus. 4 metus ir susižadėję buvot kiek laiko? Mes susižadėjom praeitą pavasarį, balandžio mėnesį, nu, tai šiek tiek metai. Nu jo, tai vad žodžiu, per tą laikotarpį, kol buvot sužadėtiniai, jūs turbūt ir supratot, kad nėra ko čia skubėti, reikia tiesiog viską apgalvoti ir neramiai. O per tuos draugystės metus, Viktorija, kaip vat tu pajutai, kad visgi tai yra tas žmogus, su kuriuo tu norėtum, na, ryžtis toliau, praleisti savo gyvenimą ar ne, kurti šeimą, tuoktis? Kada tu pajutai, kad vat jau aš esu pasirengusi tam kitam etapui? Ar kaip tas atėjo suvokimas? Nes kartais žmonės, na, pradraugauja porą savaičių ir staiga pajunta, kad taip, tai yra tas žmogus. Kiti pradraugauja 10-15 metų ir tai ne visada dar pajunta, ar ne, kai kada ir išvis nebesinori tuoktis. O kada tu pajutai, kad Julius yra būtent tas žmogus ir kaip atėjo tas suvokimas? Iš tikrųjų, tai pagavau save jau pačioj pradžioj draugystės, kad čia yra tas žmogus. Nu, širdis pasako, kažkokį impulsą vis tiek duoda. Tai davė man tą impulsą, kad pasakiau, čia bus mano vyras. Tiesiog tai pajutai. Čia, kaip sakant, atėjo impulsas ir sakau, čia tikrai bus mano vyras. Jūsų draugystės, Viktorija, pradžia apskritai, na, jūsgi susipažinot, kiek aš jau bent atsimenu, tai realybės šou, kur TV3 rodė, ar ne, Du baras greitkelis berods vadinosi, ar ne? Tai iš tikrųjų jūs ten susipažinot ir tu tada jau pajutai, kad Julius yra tas žmogus. Kai mes kai pradėjome jau draugauti, toje pačioje pradžioje realybės šou, man tokie kažkoks buvo impulsas, tikrai, kad čia bus tikrai tas žmogus, nu, tikrai tas. Bet galbūt mes nesuprantam visų įvykių, nes norėjom pasimėgauti ir tą draugystę, išėjus iš realybės šou ir pagyventi ne kamerų ir po to pasidžiaugti tom sužadėtuvėm. Žodžiu, išjausti galbūt kiekvieną tą etapą, nes kaip mes kažkada kalbėjom, kad susirašyti mes galim nueiti ir sekančią dieną ir viskas gerai bus, bet kažkaip norisi mėgautis visais gyvenimo procesais ir kiekviena diena, o ne būtent kažkokiam tokiam akimirkom, kad dabar, aha, gerai, sužadėtuvės, tada dabar
vestuvės, tada vaikai. Nu, mes apie tai galbūt, kad išgyventi tuos visus procesus, išgyventi, nežinau, ir visus sunkumus, nes per tą draugystę, aišku, buvo visų etapų, darbus, visus, bet galbūt ir jais po to pasimėgauti, tai sunkumais, kokius mes praėjom. Tai jausmas buvo iškart, bet jis ir liko. Aš prisimenu, kad kai, na, jūs jau turbūt nelabai ir galėjot nuslėpti prieš kamerą savo jausmus, ar ne, ir susižavėjimo, ir abipusės simpatijos, ir kai jau galiausiai tai tapo, na, viešu dalyku, kad judu kaip ir pamilot vienas kitą ir greičiausiai tapsit pora, na, buvo tokio skepsio labai daug, kaip ir turbūt tas skepsis visą laiką atsiranda apie dalykus, kurie vyksta televizijoje, ar ne, kurie vyksta kažkokiuose šou, na, buvo to skepsio, kad jo, čia tik tai feikas, čia tik tai šou reklaminis triukas, iš tikrųjų jie čia jokia pora ir čia vat pasibaigs šou, praeis keli mėnesiai ir jie išsiskirs. Bet jūs tapot tokiu, na, akivaizdžiu įrodymu, kad net ir televizijoje vykstantis dalykai yra tikri ir gali baigtis gražiai ir laimingai štai tokiu happy endu, ar ne, kaip tose pasakose, vestuvėmis ilgai, gražiai ir laimingai. Tai kaip tu pati, vat, kai atsimeni tą tokį, na, skepsiuką, tą tokį vertinimą, kad čia galbūt triukas. Kaip dabar, vat, žiūrėdama jau šiandieninio taško į praeitį, kaip tau atrodo, kodėl žmonės, na, kartais taip nelinkia patikėti tuo, kas vyksta ekrane? Iš tikrųjų, tai daug kas man sakė, kad čia buvo surežisuota. Tai aš manau, kad žmonės galvoja, kad mums liepia taip daryti. Galbūt liepia suvaidinti meilės istoriją, liepia pabūti kartu, o po to išeisim ir išskirs keliai. Tai aš manau, kad jie galvoja taip, bet man pačiai yra neįtikima. Nes aš negalėjau pagalvoti, kad atėjus į realybę šou, kur ėjau galbūt pamėginti, pabandyti, pasižiūrėti, kas iš vis yra tas realybės šou ir kaip aš jame jausiuosi, susirasiu žmogus, su kuriuo va, dabar žiedas bus. Tai man pačiai yra neįtikima, tai aš manau, kaip taip ir televizijos žiūrovams buvo lygiai taip pat neįtikima, kad taip gali įvykti ir kad taip gali būti. Bet turbūt gražiausias momentas tai buvo, kad po vestuvių aš sulaukiu labai daug žinučių žmonių, kurie žiūrėjo tą realybę šou ir man rašė, kad aš visą laiką tikėjau jumis ir sako, žinojau, kad jūs susituoksit ir būsit kartu ir kad čia viskas yra tikra. Ir man iš vis labai, labai smagu galbūt, kad žmonės ten tada gyveno tą mūsų meilės istoriją ir sekė ir galvoja, kaip čia bus toliau, ar čia tikrai tikra. O man tuo metu, aš kaip dabar prisimenu, buvo ta pati pradžia, tas įsižiūrėjimas, įsimylėjimas, toksai, tu visai nesupranti netgi, kad čia realybė šau, kad čia iš tikrųjų vyksta, toksai, dabar prisimenu iš vis kažkas kaip kosmosas atrodo. O jie, kai matė iš kitos pusės, aš manau, iš vis buvo, nu, wow, nežinau, keista. Tai žodžiu, Viktorija, žmonės iki šiol, ar ne, prisimena jūsų meilės užsimezgimo pradžią, ar ne, jie iki šiol, kaip pati sakai, stebi, kaip judviem sekas ir netgi rašo žinutes ir džiaugiasi jūsų laimę, tai išties labai gražu, tai vis dar turit gerbėjų iki šiol. Žinai, kas keisčiausia, kad aš galvoju, kad jau galbūt tai yra pamiršta, jau tai yra lygiai istorija, vis tiek 4 metai gal, bet vat, kad sakau, gavau tokių žinučių, kad sakė, visada tikėjau, tai galvoju, nu gera, čia yra geras, tikrai. Na, kalbant apie tavo dabar jau nebe šeimyninį statusą, ne apie laimę su vyru, o kalbant apie tavo profesinę sritį, ar ne, tu esi stilistė ir iš tikrųjų labai daug kuri dirbi ties tuo, ar ne, kaip šitas dalykas atėjo į tavo gyvenimą? Kaip tu apskritai, na, atradai drabužius, įvaizdžio kūrimą ir kuo tau tai, na, yra svarbu, kuo tai tave sužavėjo? Atėjo tai viskas labai netikėtai. Aš studijavau kūrybinės industrijas, tiksliau, neįstojus į vaidybos studijas. Aš sugalvojau, kad tuos metus kitų stojamųjų aš įstosiu į kūrybinės ir patikrinsiu ten savo žinias. Bet susipažinom su Joringiu, nes jis ten pat studijavo ir aš nebestojau toliau į vaidybą ir mes pasilikom kartu ir pradėjom
visiškai sėdėdami namuose pas jį sugalvojom, kad mes norim kažką padaryti ir sukurti kažkokį tais duetą, kuris dirbtų su mada ir su stilium. Ir mes būtume ne kaip atskiri galbūt stilistai, o kaip duetas, ko tada galbūt ir nebuvo. Ir visiškai ekspromptu sakom, darom ir pradėjom daryti. Bet gal laikui bėgant aš supratau, kad nematau savyje vien stilistės ir man galbūt neužteko to. Tai aš pradėjau šitą darbą jungti su kitais. Tai ne tik tais, kad atsisakyti ir viskas nepateiksiu stiliaus paslaugų, bet tiesiog apjungti. Daryti įvairius stiliaus projektus, susitikimus su moterimis, organizuoti laidas, tuomet daryti reklaminius stiliaus projektus. Nepalikti tik kaip darbą, tik tai su žmonėmis, kad kurti jiems įvaizdį, bet plėsti galbūt ir save labiau pažinti, ką aš dar galiu. Tai išplėčiau šiek tiek didesnį ratą, todėl aš nelaikau savęs galbūt šiai dienai vien stilistę. Aš buvau daugiau šiek tiek galbūt. Tai kaip pati vardintum tai, ką tu darai? Ką, na, va, ką šiuo metu tu dar darai, be to, kad kuri įvaizdžius ir rūpinėsi žmonių stiliumi? Kas dar, koks yra tavo veiklos baras? Tai organizuoju renginius, pati vedu juos kartais, kuriu laidas, kuriu savo tinklaraštį ir šiek tiek prisidedu dirbu su reklama. O kalbant apie įvaizdžius, apie jų kūrimą, apie stilių, ar ne? Na, Lietuva iš tikrųjų nėra didelė šalis ir ta rinka nėra tokia plati, ar ne, kaip tarkim, na, nežinau, Jungtinėse Amerikos valstijose ar Europos vakarų šalis, ar ne? Iš tikrųjų, stilistų Lietuvoje yra nemažai ir ta konkurencija tikrai yra didžiulė. Kaip vat pati galvoji, koks yra tavo ir kartu vat su Joringiu jūs esate duetas ir skirtinumas? Kuo jūs, na nežinau, esat kitokie ir galbūt pranašesni už kitus stilistus? Geras klausimas. Iš tiesų, aš manau, kad jo, pirmiausiai, tai tikrai pritariu, kad stilistų yra Lietuvoje nemažai ir aš manau, kad tai yra gerai. Dėl to, kad mes visi esam ne tik pranašesni vieni už kitus, bet mes turim savo auditoriją ir kiekvienas turim savo stilistiką. Mes su Joringu netgi turim savo stilistiką. Joris labiau mėgsta klasikinį stilių ir eina į tą galbūt minimalizmą. Aš renkuosi šiek tiek ryškesnius dažnai įvaizdžius ir pas mane ateina klientai arba žmonės, kurie nori kažko labiau galbūt kreizį arba kažko ryškesnio, ekstravagantiško galbūt labiau. Pas Jori auditorija yra labiau tokia klasiška ir minimalistiška. Tai yra visiškai normalu ir aš manau, kad kiekvienas klientas, žmogus atėjęs pas stilistą, jis eina pas tą, pas kurį mato, kad o, tai labiausiai atitinka mano asmenybė. Tai kažkokio išskirtinumo, aš manau, nėra, žmogus renkasi asmenybę, nes dažnia, man netgi viena vat klientė visai nesenai yra pasakius, sako, aš pasižiūrėjau, kaip tu pati dažniausiai, ką tu pati vilkiesi dažniausiai ir kokie yra tavo įvaizdžiai ir tada aš vat nusprendžiau, kad aš noriu pas tave paslaugų būtent. Tai tu esi tarsi savotiška vizitinė kortelė pačios savęs, ar ne? Dėl to tu turi daug dėmesio skirti, kaip pati atrodai, ką pati veiki, ar ne, kokius derinius dėlioji, nes pasirodo žmonės į tai labai atkreipia dėmesį. Taip. Dažniausiai jie atsižvelgia į tai, nes tu gali atsidaryti žmogus portfolio kažkokį, ar ne, ar ten gali atsidaryti Instagramą ir ten matai, ar tikrai kelias kažkokius savo darbo pavyzdžių, ar ne. Bet tiek man atrodo, tu su žmogum ilgai bendrauji ir vis tiek ilgiau praleidi laiką ten apsipirkinėjant, ar tvarkant jos spintą, ar kuriant įvaizdį, tai jis vis tiek dar šiek tiek, man atrodo, linksta ir prie tavo asmenybės, koks tu esi ir ar atitinkinis. Mes ne visi atitinkam vieni su kitais ir vieniems lengviau. Svarbu pajusti tą vaibą, ar ne, ir su klientu tuo pačiu ir kitaip tariant, jeigu to vaibo nebus, labai sunku bus ir parinkti kažkokius tuos derinius ir rasti bendrą kalbą. Aš tiesą pasakius, tai manau, kad tavo klientės, gal ir klientai netgi yra ko gero drąsus, kaip pati sakei, nebijo ryškių spalvų ir ryškių įvaizdžių, nes aš iki šiol atsimenu tą legendinę tavo iškirptę. Tą legendinę iškirptę kombinezono berods, ar ne, tam
Ten buvo kaip kostiumėlis, kombinezonas, ar ne? Ir ta iškirptė tada visuose Lietuvos portaluose buvo išanalizuota, išrodyta ir tu tapai tiesiog iškirptės ambasadorė per vieną dieną. Ar pati atsimeni tą momentą? Tikrai atsimenu, čia labai geras tas apibūdinimas iškirptas ambasadorė. Nes atrodo, iškirpčių buvo daug, dabar ir jų yra daug, dabar ta buvo labai stipriai sureikšminta. O kaip galvoji, vat kodėl tas sureikšminimas tuo metu buvo? Ar dėl to, kad ji buvo tokia gili ir drasi, ar dėl to, kad tu po iškirpte buvai be kažkokių ten įtvirtinimų, kaip sakoma, ar ne? Nes aš kaip suprantu, tu nedėvėjai ten nei kažkokių liemenėlių, nei palaikymų, nei nieko. Ne. Tiesiog natūraliai taip, kaip esi. Ir kaip manai, kodėl vat kilo tas šaršalas? Dabar jeigu tu išeitum su tokia iškirpte, niekas tikrai netkreiptų dėmesio, ar ne? Jau nes gal visi pripratę yra. O tuo metu, nors tai nebuvo taip jau seniai, toks kilo rezonansas. Aš manau, kad taip buvo. Ir pirmiausia, iškirptė buvo didelė, bet tai nebuvo, manau, pirmą kartą tokį iškirptę parodyti ir matyti ir taip toliau. Bet antras dalykas, tai buvo tikrai taip, galbūt dėl to, kad tai buvo krūtinė, natūrali krūtinė ir yra dabar. Tai tiesiog nebuvo jokių nei prilaikytų dalykų, nei tam izoliacijų, įprasta po padarymo, o be nieko tiesiog. Tai viskas susidėjo, aš manau. Kokių dar, Viktorija, drąsių sprendimų ruoši? Ką? Kokiais dar įvaizdžiais mus nudžiugins ir nustebinsi? Na, kas tau dar būtų drąsų? Nežinau, kitiems galbūt drąsų, o tau pačiai visiškai nieko tokio, vat išeiti su kažkokiu tai rūbu, deriniu, kažkokiu sprendimu. Na, paintriguok. Pirmiausia, tai aš niekada neįčiau su tuo drabužiu, su kuriuo aš pati jaučiaus, kad norėčiau greičiau nusivilkti tą drabužį. Tai manau, eisiu su tuo, su kuo tuo metu jausiuos gerai ir tuo metu man atrodys, kad tai yra mano, nes kaip ir sakiau, aš manau, visada eisiu prieš tą srovę, jeigu man jausiu, kad tai yra mano. Ir neduok Dieve, tai bus ne mano ir aš norėsiu nusivilkti. Tai žodžiu, tu nebijai drąsių sprendimų, bet tada, jeigu tau pačiai su jais patogu ir jeigu tau pačiai tai patinka, ar ne? Taip, aš kažkaip stengiuosi nebijoti būti savim, nes kartais, kaip visuomenė užspaudžia save, mes labai greitai padedam į kamputį savo visus norus ir troškimus galbūt, ar ne. Tai aš stengiuosi lysti iš to kampučio ir leisti Viktorijai būti Viktorija. Labai geras šūkis leisti Viktorijai būti Viktorija ir mes jį galim labai labai universalizuoti, ar ne, leisti Renatai būti Renata, leisti Kristinai būti Kristina, Laurai būti Laura, Dominikai būti Dominika ir visiems kitiems būti savimi ir nepabijoti to, ar ne, net jeigu kartais kažkam tai atrodo per drąsu, nemadinga ar netgi vulgaru. Labai man atrodo, kad sunku tada išlaisvinti save, kai esam visi įsprausti kažkokius rėmus. Jeigu žmogus mėgaujasi būdamas tokiu, koks jis yra, tai dėl to reikia tik džiaugtis, ar ne? Taip. Reikia mažiau vertinti. Čia ir mano darbe tas galioja, ir darbose tas vertinimas kito žmogaus batų. Kai tu matai juos vienokius ar ne, o vidui visai yra kitaip. Tai tas vertinimas. Manau, visą laiką pasilikti galbūt tą vertinimą dažniau savo, nes nežinai, kaip yra paskita ir tu nežinai, kodėl jis galbūt atrodo, kodėl jis taip elgiasi. Tai mažiau vertinti, daugiau leisti. Tai kai leisim kitiems, galbūt daugiau ir leisim savo. Labai gražiai pasakė, Viktorija, ir aš tikrai nuoširdžiai tau dėkoju šiandien, kad skyrei laiko pasikalbėti ir pasidalinti savo emocijomis, pasidalinti savo jausmais ir savo, na, džiaugsmu po vestuvių, ar ne, ir labai tokiomis teisingomis įžvalgomis ir labai gražiai sudėliotais akcentais. Tai ką, ačiū tau ir didžiulės laimės judviem su Juliumi, toliau būkit tokia graži ir sėkminga pora, o aš sakau visiems dėkui, kurie šiandien žiūrėjot, pasikalbėkim, iki kitų susitikimų. Ačiū, iki. Iki.